Gerą dieną, žiūrovai. Elinė diena vėl, biškiant nervų. Kodėl važiuoja šitokį Kingsbridge. Net nebuvęs aš čia gyvenime. Čia yra pačioj link Kornvalio. Prieš Plimuto. Bet pražiavus tarkėjai, tarbėjai ten. Tai normaliai karočia. Čia dar nieko, bet aš anksčiau nefilmavau. Nes nežinau, kodėl. Ką čia labai prifilmuosi, čia siaura ir viskas. Tik tai koks siaurumas yra. Čia yra siaura, bet nėra medžio, o prieš 20 minučių 15 važiavau, tai buvo medžiai, o ne paparčiai, kas čia tokie auga. Tai vienas anglas British Kant išvadina langą prasidaręs, kad aš čia važiuoju. Nu, tipo, aš važiuoju su fūra, aš kaip suprantu, aš nepasivažinėti važiuoju, ne? Gal kitam atrodys, nu jo, jeigu aš čia būčiau koks turistas. Tai irgi sakyčiau, ką aš čia pametęs, bet kadangi aš pats dirbu vairuotojai, tai aš labai puikiai suprantu, kad su fūra tokiais keliais čia nėra ko važiuoti. Nuo pagrindinė kelia, aš nežinau, kiek čia tų kilometrų, bet... Kodėl jie čia, aš nežinau, čia galiu kalbėti, nekalbėti, čia skūsti, nesiskūsti. Ką, bandau atsargiai važiuoti, nesudaužyti veidrodžiai ir neįkalt kažkur, bet faktas toks, kad vietom net su lengvaja sunku prasilenkti. Go right. Nu gerai, žemės čia. Jeigu čia man pavyks, aš biškį pafilmuosiu. Jeigu nepavyks, tai... 600 meters at the roundabout, take the first exit onto Wilford Road, A379. Paskui mane čia fūra važiavo, bet nemačiu, ar nusuk, ar dar važiuoja į miestą. Nusuka jau. Tai va, pasidėjęs aš telefoną, įsivedęs Google Maps, kaip, ne kaip visados, bet kai važiuoju į naują vietą. Čia važiuoju parduotuvę, kažkur vidurį miestą. Pasižiūrėsim, kas čia gano šitą miestelį, čia nieks nesigano, nežinau, bet... Jau čia važiuoti su fūra, tai čia ką žinau. Nėra taip mir gyven, kad būtų jau neįmanoma pravažiuoti, bet... Bet vien dėl kūro, dėl dar kažko, tai krovinys jėkingas yra, tai net pasakysiu taip, kad net minusė firma sėdė už nuvežimą šitą krovinuką. Bet gal čia nauja sutartis, naujas kontraktas, kaip čia vadinas lietuviškai. Kažkai. In 200 meters at the roundabout, take the first exit onto 4th Street. Tai va. Užstabdė čia vienoj vietai, nežinau. Gal tik tais... Sakysiu taip. Gal tik tais įdomu čia pravažiuot, nes... Čia dievo pamirštas kraštas yra. Čia va, pačioj nežinau, ar kamerai matas, nesimato. Nu dabar žiūrėk, čia važiuoti negalima. O man čia reik važiuoti išsikrauti. Ai, gerai čia. Except faxes. Bet tai... In 200 meters, your destination will be on the left. Nieko, mes čia užblokuosim kelią ir bus normaliai, tai va, tai ką sakiau, čia tik tai įdomu gal pravažiuoti
nekasdieniško. Ką čia dabar dary? Čia žiema, tai truba. Aš nežinau, ką čia galvoja, čia lengvykė važiuoti. Jėzus. Čia gal pasiskambinti reikėjo. Let you go. Yeah. Nu va. Įsijungiam mes defloką. Deflokas yra kas? Akis blokuojam diferencialą šitą. I will try really, but I need to go on the curb now. No, I got one shop just at the top, you know. It's about 20 yards to go, so. I'm first time here as well, I don't know why they send me through this. That's okay, it's only one headboard, mate. There's only one headboard, this takes a couple of minutes. Važiuojam biškiai ant šalia gatvė, nu čia kontentas, tai aš net nežinau, ar Italijai bardiūrais važiuoja žmonės. Nu kaip, valdžia turbūt žino, kur ir ką pasiūst. Ak, tu suko, dar čia man. Dar mašinas sustojas kažkur įkalio, jai čia prieks, nežinau, kas ten. O čia tai valdžiai reiks sakyti, kad čia. Kad čia važiuoti, ne. Neskuba, mes čia nėra kur skubėti. Kur dabar tas 60? Na čia mes sustosim. Na čia mes sustojam. Einam žiūrėti. Nu va. Adresas negeras. Sakykim taip, kad ne tai, kad negeras adresas, o jie kažkada čia buvo, persikraustė. Gerai, kad tą patį gatvę reikia gal 200 metrų paeit biškį į apačią. Matai, atrodo Google Maps pasitikėjau, bet čia ne Google, kaltė paprasčiausiai buvo blemba. O nebuvo update'o to padaryto, vadinama, nu kaip atnaujinimo, gal taip sakyt. Jisai mane atvedė į tą vietą, aš nuėjau jo, paklausė žmogaus alkoholio parduotuvė ten dabar. Tai jo, sako, jie išsikėlė, tai ką. O ką man daryt? Tokiai gatvėj. Vien pusėjismas, važiuoti aplink. Tina jau susiradau, sako, jo, tai stengiaus labai susivaldyti. Tokie biški nežinau. Patiko, nepatiko jiem. Bet kad čia fūras jūs, tai
nei 3, nei 9, vienu žodžiu. Sakau, jeigu taip jau veš, tai gali čia važiuoti. Tai va, tai ką aš žinau dėl šito, sakau. Dėl šito važiavimo, tai čia finansiškai nebuvo verta tikrai dėl kūra, nebent kontraktas, bet ai, dar klausiu, sakau, tipo, čia dažnai atvažiuoja mūsų firma, ar kaip čia? Nu, ne, sako, tai nežinau. Kas buvo čia? Pana simpatiška pra... Ar dabar čia išsukt? Autobusas už manęs jau buvo sustojęs. Jis gal neprastoje 3-4 minutės gal. Tai va, viskas, išvažiuojamės iš šito Kingsbridge. Gaila biški, kad čia tas laikas nusitempė, bet ką padarys. Viskas, važiuojame stoli. Tai va, nežinau, kaip čia geriau, ar čia geriau va, turėti, sako, oi, trampingai. Va, trunks. Kas yra trunking angliškai? Trunking, kai yra ilgas atstumas, gali būti nuvažiuoja arba pasikeitė priekabą ir grįžti, arba iškrauna ir grįžti, arba iškrauna pakrauna, nu nežinau, bet vienu žodžiu. Nemeta taip, nu gal bus du išsikrovimai kokie, gal su vienu priekabą. O trampingas, kai varysi, karočia, kai dušmanas visur, ir šitie multidropai vadinami gali būti. Tai nežinau, ar čia eiti kokį Morrisoną, įsidarbintą razdą, vairuotojų, nuvažiavai į centrą, prekybos centrą, bet ne visiems tas irgi patinka. Tai va. Vienu žodžiu, nemalkim, čia bus gal kita istorija, kada nors apie tos trampingus. Tai. O kol kas, tai tiek kolektyvas. Čia.